Sveiki, gyvi. Ačiū, kad esate su mumis. Vienas iš ryškiausių pavyzdžių, rodančių, jog mūsų sveikatos sektorių yra ištikusi gili krizė, patvirtintų modernių vaistų nuo vėžio neprieinamumas. Europos Sąjunga yra patvirtinusi 41 pavadinimo vaistus nuo vėžio, tačiau Lietuvoje yra prieinami tik 7 iš jų. Vokietijoje tuo tarpu yra prieinami visi 41 pavadinimo vaistai. Tad bendrai vertinant onkologinėmis ligomis sergantys žmonės Lietuvoje turi 6 kartus mažesnę tikimybę gauti modernius, gyvybę išsaugančius vaistus nuo vėžio. Negana to, šiuo metu sveikatos apsaugos sektorius taip pat yra smūdomas ir iš vidaus. Dabar jau matome, kad sveikatos įstaigų reformos vykdytojai likšienaudami naikina ligoninių skyrius visoje Lietuvoje. Akušerijos paslaugos nebeteikiamos Vilkaviškyje, Kėdainiuose, Ukmergėje, Kretingoje ir Trakuose. Ir tai dar ne viskas. Matome, jog prisidengiant sveikatos sistemos optimizavimu, daug kur užsimota uždaryti chirurgijos, traumatologijos, vaikų ir kitus ligoninių skyrius. Praeitą ketvirtadienį konservatoriams paprašius pertraukos buvo atidėtas ir balsavimas Seime dėl socialdemokratų inicijuotos rezoliucijos dėl nepritarimo sveikatos priežiūros įstaigų tinklo pertvarkai. Nepaisant to, kad kai kurių paslaugų trūkumas regionuose yra tiesiog katastrofiškas, o negebėjimas turėti pagarbų dialogą su medikais ir pacientais tiesiogiai prieštarauja deklaruojamam pertvarkos tikslui, konservatoriai tęsia nesveikatos reformą. Situaciją šiandien sveikatos sektoriui komentuos Seimo sveikatos reikalų komiteto narė Orinta Leiputė, socialdemokratų frakcijos seniūno pavaduotojas Eugenijus Sabutis ir Seimo savižudybių ir smurto prevencijos komisijos narė Dovilė Šakalienė. Primenu, kad galite užduoti klausimus dalyviams internetu, tai reikia Seimo svetainėje renginių kalendorijoje spustelti šios spaudos konferencijos nuorodą ir matysite nuorodą pateikti klausimą. O dabar kviečiu pasisakyti ir pasidalinti mintimis ir patirtimis apie tai, kas vyksta sveikatos sektorijoje, Seimo sveikatos reikalų komiteto narę Orintą Leiputę. Dėkoju, kaip jau buvo minėta, nepaisant gerų tikslų, pačioje reformoje yra daugiau klausimų negu atsakymų. Mes ne tik registravom rezoliuciją dėl nepritarimo sveikatos priežiūros įstaigų tinklo pertvarkai, kuriai gaila, bet na, nedidelių balsų skirtumų buvo nepritarta. Tačiau reikalavome ir atlikti teisinį ekspertinį reformos vertinimą. Norėjom dar kartelį priversti sveikatos apsaugos ministeriją padiskutuoti su praktikais, o nesiremti tik teorinių įsivaizdavimų architektūrą. Nors dar mes tik tai balsuosime ir rytoj komitete svarstysime, tačiau prasidėjo procesai yra, na, kai kur ir pažengę ligoninėse. Ir rodo, kad veiksmai yra visiškai kitokie, negu buvo žadėta. Pavyzdžiui, kad nebus vykdoma pertvarka remiantis prievarta, o bus bandoma susitarti. Ir savivaldybių pateikti poreikiai sveikato apsaugos ministerijai buvo suprasti kaip pritarimas reformai. Jie teigia, kad 80% pritarė, tačiau tai toli gražu netiesa. Jau ne viena ligoninė, kaip jau pavardijo jas kolega, yra išgirdusi, kad valstybinės ligonių kasos nefinansuos tam tikrų jų paslaugų, o tai reiškia, kad tų paslaugų neliks, nes netitinka vieno kokio nors kriterijaus. Tačiau visiškai nekalbam apie tai, kaip ir nepateikiamas joks pasiūlymas, kaip pacientai gaus už tas paslaugas, kurios yra naikinamos. Na, jau žinom, kad Trakuose moteris negimdys. O kitai savivaldybei, ir manau ne vienai, grėsia prarasti reanimacijos, intensyvios terapijos ir chirurgijos paslaugas. Kaip pacientai gaus šias paslaugas? Nors mes laukiame pilotinės regiono patirties, apie kurią kalbėjo ministerija. Tačiau žinome, kad kitais metais, pats modelis bus sukurtas tik kitais metais ir antrą ketvirtį paslaugų jau nebelieka šį mėnesį, o kaip jos bus teikiamos, kaip jos bus prieinamos, bus tik tai žinoma kitų metų antrą ketvirtį. Pati ministerija duoda suprast, kad tie, kas neatsisakys aktyvaus gydymo lovų, nepersiorientuos į slaugą arba netaps bendruomenės sveikatos centrais, negaus finansavimo Europos Sąjungos.
Taip pat, na, kaip užprašėme ekspertinio vertinimo, gavome labai nemažai tiek organizacijų atsakymų, įstaigų, universitetų, tiek ir pacientų organizacijų nuomonių. Kaip teigia pacientų organizacijos, tai yra pagrindiniai turbūt socialiniai partneriai, jos nebuvo įtrauktos į reformos rengimą, o tik paviršutiniškai supažindintos, kas gali sąlygoti, kad reforma netitiks pacientų lūkesčių. Didžiausias dėmesys reformoje lyg ir skiriamas pirminiai sveikatos priežiūrai stiprinti, tačiau Lietuvos šeimos gydytojų profesinė sąjunga kategoriškai pasisako prieš pirminio ir antrinio lygio paslaugų sujungimą ir mano, kad tai labai susilpnins pirminę grandį. Jie taip pat akcentuoja, kad būtinos ne struktūrinės, o skaitmeninės integracijos ir tai leistų panaudoti duomenų bazes įvertinant sveikatos rizikas ir jas valdant. Profsąjungiečiai apskritai šią reformą vadina diversija sveikatos sistemoje. Apie Lietuvos savivaldybių asociacijos nuomonę turbūt geriausiai tai galėtų pakomentuoti Eugenijus, bet aš dar keletą momentų, ką kalba Lietuvos sveikatos mokslo universitetas. Jis akcentuoja, kad Lietuva išsiskiria iš kitų ES šalių ypač aukštų išvengiamų mirčių rodiklių. Ir kad apie 80-90% per asmens gyvenimo laikotarpį patiriamų sveikatos sutrikimų gali būti sprendžiama pirminime lygmenyje. Tačiau jie taip pat akcentuoja, kad blogai yra sujungti pirminės ir antrinės paslaugas teikiančias įstaigas ir jos tik susilpnis paslaugų teikimą. Jų teigimu, apibendrinant viešai skelbimą informaciją, gali būti išskiriamos šios sveikatos priežiūros sritis, kurioms asmens sveikatos priežiūros įstaigų tinklo pertvarka turės didžiausią įtaką. Tai akušerija, pediatrija, chirurgija, psichiatrija bei reanimacija ir intensyvioji terapija. Todėl turi būti labai gerai pergalvota ir parengta sistema, kaip tas paslaugas galėtų žmonės rajonuose gauti. Tinklos pertvarkos metu sumažėsiančių sveikatos priežiūros specialistų, gydytojų, slaugytojų ir slaugytojų padėjėjų etatų skaičiaus ir numatomo darbo pasikeitimo duomenys yra ir realiai mažėjančių gydytojų darbo vietų skaičius maždaug sudarys virš 300 etatų, slaugytojų virš 1000, slaugytojų padėjėjų beveik 400. Todėl jie taip pat siūlo išskirtinį dėmesį sutelkti skaitmeninę integraciją bei skaitmenizuoti sveikatos priežiūrą, tiek kaupiant duomenis, tiek vėliau juos valdant. Rajoninių ligoninių asociacija taip pat teigia, kad apskritai ši reforma prieštarauja konstitucijai. Vilniaus universitetinės ligoninės santaros klinikos siūlo per pandemiją pasiteisinusi bendradarbiavimo organizuojant paslaugas modelį įteisinti įstatymu. Taip šiek tiek pateikiau faktų, duomenų iš atsakymų, kuriuos mes gavom. Mane tada pratestų apie savivaldybių asociacijos nuomonę Eugenijus. Ačiū, Rinta. Na, prieš pradedant kalbėti apie savivaldybių asociacijos nuomonę, aš tiesiog visiems noriu priminti porą dalykų, tai kas vyko prieš kelis mėnesius Seimo salėje. Prieš kelis mėnesius Seimo salėje sveikatos reikalų komiteto pirmininkas Antanas Matulas pristatinėjo būsimą ir ruošiamą greitųjų medicinos pagalbos paslaugų reformą. Ir vienas iš kolegų paklausė, na, kodėl jūs pristatinėjat sveikatos reformą va taip po truputį dalimis. Ir mane, švelniai tariant, šokiravo komiteto pirmininko atsakymas visiems mums, kad jeigu mes pristatytume jums visą reformą, sveikatos sistemos reformą, visą apimtimi, tai jūs niekada gyvenime už ją nebalsuotumėt. Tai vat, toks yra požiūris į informacijos pateikimą ir požiūris į dalinimąsi informaciją. Mes niekada nebuvome prieš pačią reformą, bet mes esame prieš tai, kad su mumis nesidalinama informacija, mums nenorima suteikti konkretumo ir sakoma, iš pradžių prabalsuokite, o tada paaiškės, kas ir kaip bus. Labai gerai paminėjo Rinta, kad yra pateikta ekspertinė išvada ir tikrai ne iš vienos institucijos, bet kaipgi atsirado ta ekspertinė išvada? Ta ekspertinė išvada atsirado po to, kai grupė Seimo narių
vos nepriverstinai pakvietė ir iš esmės privertė sveikatos reikalų komiteto pirmininką to imtis, tai yra ieškoti konkrečių atsakymų. Ir tos skaičius, kurios paminėjo Orinta, tai ir yra būtent iš ekspertų, o ne iš paties sveikatos komiteto pirmininko iniciatyvos ar iš valdančiųjų iniciatyvos. Tai įspūdis arba tai yra žinoma informacija, tačiau jinai ganėtinai skaudi ir ją nenorima dalintis, arba jos iš vis nežinoma ir net nenorime ieškoti. Ir visiškai tikima tuo, ką sako sveikatos apsaugos ministerija savo lozungais, kad viskas bus nuostabu ir viskas bus gerai. Ir na, sveikatos paslaugos ypatingai kas na, neramina, kad vis sakoma, kad sveikatos paslaugos priartės, kad sveikatos paslaugos pagaliau grįš į regionus. Tuo pat metu pradedama sakyti, kai bus sukurtas pavėžėjimo modelis. Akivaizdu, kad sveikatos paslaugos tokios, kokios jos dabar regionuose, bus nutolinamos. Nutolinamos ta prasme, kad tai, kas iki šiol dar galima gauti regionuose, bus koncentruojama didžiosiuose miestuose ir tenai bus žmonės vežiojami. Kaip vežiojami, nuo kada, kokį taikant modelį, atsakomybę, kas prisims, kiek tai kainuos, kas finansuos, šiandienai mes neturime tikslių atsakymų, kadangi ministerija ruošiasi tik tai įvesti pilotinį modelį. Ir štai apie visus šitos klausimus lygiai taip pat kalba ir Lietuvos savivaldybių asociacija. Ir tikrai ne savai žodžiais, o pacituodamas oficialų asociacijos raštą, aš galiu pasakyti, kam mano manimu tikrai nemaža Seimo narių dalis tikrai galėtų pritarti. Asociacija supranta ir pritarė sveikatos sistemos reformos tikslui. Remia ministerijos siekius gerinti sveikatos priežiūros įstaigų ir valdyseną, ir bendradarbiavimą, ir stiprinti pirminę sveikatos priežiūros paslaugų sritį, bei plėtoti dienos paslaugas gyventams. Tačiau viena reformos kryptis, tai planuojama stacionarinių paslaugų pertvarka, kelia nerimą didelį savivaldybių dalį, apimančių beveik penktadalį Lietuvos gyventojų. Jeigu ministerija siekia reikšmingai sumažinti ligoninių skaičių teikiančių stacionarinės chirurgijos, akušerijos, ginekologijos, pediatrijos, ligų gydymo bei intensyvios terapijos paslaugos, koncentruodama šių paslaugų teikimą tik pasirinktose regionėse ligonėse, tai pasak reformos iniciatorių šias paslaugos savivaldybėse pakeis dienos paslaugos. O tiem, kam dienos paslaugos bus netinkamos, tai ministerija organizuot pavėžėjimą į regionės ligonės. Taip kalba ministerija. Dėl to sunerimus ir savivaldybių asociacija. Bet savivaldybių asociacijai akivaizdu, kad dienos paslaugos pagal savo pobūdį galės pakeisti tik nedidelę dalį dabartinių stacionaro paslaugų, o tai kaip veiks pavėžėjimas šiai dienai, juk nėra aišku. Nėra aišku todėl, nes ir ministerija pati nežino. Ministerija dar tik planuoja pilotinius projektus ir jos planuoja 24 metais. Tačiau dabar jau dirba labai intensyviai tam, kad uždarinėti įvairių ligoninių skyrius, nustoti juos finansuoti. Ir teko dalyvauti viename posėdėje su viceministre, lygiai taip pat buvo kalbama apie rodiklius, na, buvo daug įvairių, pripažinkim, iš visų pusių buvo nemažai ir ne vienas kaltinimas, tačiau mes labai dažnai ir daug pabrėžėme įvairius miestus, kur va šiais metais pradedami nebefinansuoti akušerijos skyriai. Trakai, Ukmergė, yra ir kitų rajonų. Ir viceministrė vis pabrėždavo 300 gimdymų ir visi žinome, visi kartuojame tą 300 gimdymų. Ir aš vėl buvau šokiruotas, kad viceministrė pasakė, nepergyvenkite dėl 300 gimdymų, labai greitai ministras įves naują rodiklį 600 gimdymų. Ką tai reiškia? Iš esmės gimdymų skyriai, na, akušerijos, pavadinkime paprastai, liaudiškai, gimdymų skyriai liks tik tai didžiosiuose miestuose. Tai ministerija metus laiko turėtų nustoti mums kalbėti apie paslaugų priartinimą. Gimdymas yra viena sudėtingiausių ir viena svarbiausių, tiesą sakant, paslaugų, kurią turėtų gauti ir gimdyvė, ir ateinantis į šį pasaulį kūdikis. Ir jinai turi būti suteikta tikrai greitai, operatyviai ir profesionaliai. Iškelti ir palikti tik tai 5 didžiuose miestuose, jeigu tai bus priimta, na, tikrai negalime kalbėti apie paslaugos operatyvumą. Ir nedaug dieve, jeigu priėmus tokius sprendimus, padidės rizika ir nedaug dieve, jeigu atsiras taip, kad kai kam teks gimdyti greitosios medicinos pagalbos automobilyje, kai kam teks gimdyti ir jeigu tai bus komplikuotas, nedaug dieve, jeigu kas nors numirs. Tada
prasidės tarpusavio kaltųjų paieškos ir ieškojime kaltųjų. Mes norime užbėgti už akių, mes norime iškelti daug klausimų, į kuriuos norime gauti konkrečius atsakymus. Tai pagrindinis dalykas, ko ir socialdemokratai, ir likusi opozicija negauna, tai labai konkrečių atsakymų ir labai konkrečius klausimus. Ir aš ir Seimo tribūną ir šiandien galiu pakartoti. Jeigu nenorima dalintis informacija, tai arba jinai tokia, kurios nenorima pasakyti, nes jinai yra skaudi, arba šitos informacijos neturima. Tai apibendrinant, iš tikrųjų mes susidūrėm su tokia labai įdomia situacija, kai deklaruojami reformos tikslai atitinka mūsų visų poreikius. Iš tiesų mes norime, kad Lietuvos gyventojai gautų paslaugas, kad mūsų išvengiamų mirčių skaičius būtų mažesnis, kad geriau jaustųsi tiek pacientai, tiek medikai. Tačiau klausimų šiuo metu yra daugiau negu atsakymų. Ir pratęsiant pavyzdį, nuo kurio pradėjome mūsų spaudos konferenciją ar ne, vėžio gydimas. Tai yra viena iš jautriausių sričių ir formaliai deklaruojama, kad tai yra vienas iš prioritetų. Bet kaip sakė kolega, štai, kadangi mes turim tokią unikalią situaciją, kai Lietuvoje modernių vaistų nuo vėžio prieinamumas beveik 3 kartus, tiesąkant daugiau negu 3 kartus yra mažesnis negu ES vidurkis, o lyginant su atskiromis šalimis iki 6 kartų mažesnis. O jeigu mes kalbėsim apie visas kitas sritis, tai bendrai Lietuvos išvengiamų mirčių skaičius maždaug 2 gubai aukštesnis negu ES vidurkis, o jeigu palygintumėm su atskiromis šalimis, pavyzdžiui, Prancūzija ar Niderlandais, tai Lietuvos gyventojų mirtis, kurias galima būtų užkardyti, yra 3 gubai dažnesnis. Tai mes matom, kad mūsų sistemos funkcionavimas yra labai prastas ir sutinkame, kad reformos iš tikrųjų reikia. Bet kas yra liūdniausia, net čia reformoje matome, kad tie 3 užkeikti žodžiai – vadyba, skaidrumas ir modernumas – nenutinka. Ir dėl to prieinamumo ir tvarumo problema išlieka. Paslaugų prieinamumo ir sistemos tvarumo. Nuo gydytojų perdegimo iki negebėjimo organizuoti srautų, iki negebėjimo užtikrinti, kad mūsų sistema ne irtų, o tobulėtų. Tai keletas klausimų ir keletas pasiūlymų. Iš esmės, pasikalbėjus su labai daug medikų ir pacientų ir tos srities ekspertų, tikrai norėtume gauti atsakymus į šiuos klausimus, nes nepaisant to, kad na štai na, tokio rankų išlaužimo būdu mes buvome priversti priimti tam tikrus sprendimus, na jie yra formaliai priimti, vis dėlto ta reforma yra ilgas procesas ir mes labai tikimės, kad bent jau jam vykstant bus atsakyta į klausimus reformos vykdytojų, tai kaipgi planuojami pokyčiai padės pasiekti užsibrėžtus ambicingus tikslus ir išspręs pagrindinės Lietuvos piliečių sveikatos problemas, kurie konkrečiai sprendimai padės sumažinti išvengiamo mirtingumo rodiklį, kokios regioninių ir įstaigų lygio bendradarbiavimo sritis bus, kokie įgaliojimai bus deleguoti regioninio bendradarbiavimo užtikrinimui, ar numatytas regioninio ar įstaigų bendradarbiavimo struktūrų finansavimas. Kodėl tai sakau? Nes vis susidurėme su tą pačią problemą. Pas mus yra išlikusi sovietinė valdžios vertikalė. Toks ilgas stiebas, ant kurio sumautos visos įstaigos ir SAM, tai yra sveikatos apsaugos ministerija, net negali būti kvestionuojama. Eugenijus pateikė pavyzdžių ir jų daugiau galima būtų pateikti, kai kritikuoti yra iš esmės pavojinga, o tam tikrose situacijose net nėra kam kritikuoti, nes mes neturime kolektyvinio atsakomybės prieimimo struktūrų. Tai dėl to, kalbant apie reformą, vis tik tai pirmas dalykas ir pasitarus su medikais nusprendėm, net ir jie siūlo tai dėti pirmą vietą, nekalbant apie struktūrizavimą, bet dėmesys žmonių sveikatos išsaugojimu. Jeigu mes norime turėti mažines išvengiamų mirčių skaičių, tai mes tikrai turime koordinuoti ir vykdyti įrodymais pagristą programą kovant su širdies ir kraujagyslių lygomis, nutukimu, diabetu, vėžinių susirgimų skaičiumi ir taip toliau. Bet kodėl aš tai sakau? Mes turim tokias tikrai labai keista situacija, kai sprendimai priimami vadovaujantis emocijomis, o ne duomenimis. Taip, emociškai turbūt daug kam sunku kalbėti apie prevenciją, apie sveikatinimą, nes tikrai turėjome politikų, kurie remdomėsi pseudomoksliniais kliedesiais, na turbūt man daugiau nepavadins, iš tikrųjų atmušė daugelį nuo galvojimo apie tai, kad mes turime užsiimti sveikatinimu, kad mes turime vykdyti prevenciją, nes yra daug kartų pigiau investuoti į prevenciją, į gyvenimo būdo keitimą, negu į brangias operacijas ir dar medikų perkrovimą darbų. Tai reiškia, kad 2 dalykai, tai yra viešinimas,
labai aiškiai ir su tuo reikia dirbti, įtraukiant ir tarptautinio lygmens žmonės. Na, tikrai nustokime manyti, kad mes, na, garažinio lygio galime viską pasidaryti patys. E-sveikatos sistema yra puikus pavyzdys, kad kai bandai sukurti dviratį iš naujo, nepasinaudodamas tarptautinę patirtimį, rezultatai būna labai prasti. Tai taip ir čia parduoti savo piliečiams sveikos gyvensamos idėją kol kas nesugebėjome. Reiškia, mums tikrai reikia pagalbos iš šono. Ir antras dalykas - regioninis sveikatos priežiūros koordinavimas, tai yra įtraukti geruosius pavyzdžius, įtraukti regionus, pakeisti tą vertikalę. Antras dalykas, kuris yra su tuo tiesiogiai susijęs, tai yra regionų arba klasterių sveikatos valdybų sukūrimas, boards, kaip ir versle, lygiai taip pat. Turbūt daugelis iš mūsų, jeigu turim kažkiek laisvalaikio, žiūrim visokius serialus tame tarpe apie sveikatą. Ar matėte kur nors tokį sprendimų priėmimą kaip Lietuvoje? Viską nusprendžia ministerija, pasako įstaigos vadovui ir, nu, ir taip toliau, viskas tiesiog eina žemyn. Visur yra bordai, visur yra valdybos, kur surinkti atstovai iš medikų, iš savivaldos, iš pacientų ir iš tos pačios ministerijos prižiūri, kad būtų skaidriai, teisingai, atsakingai, efektyviai ir taip toliau pagal konkrečius kriterijus vykdomas sprendimų priėmimas. Kas nutinka, tai yra ir efektyvesnė vadyba, ir atsiranda konstruktyvios kritikos be baimės tikimybė. Ir procesai yra kur kas efektyvesni. Dar vienas dalykas – paslaugų kokybės monitoravimas. Nes šiuo metu yra tik tai tam tikri fragmentai, šioje srityje kaip ir galėtų būti pokytis, ko norim sistemiškumo. Dar vienas dalykas yra medicininės dokumentacijos chaoso ir biurokratizmo mažinimas. Visi, kurie turim šeimose medikų ar patys esame medicinos srityje, žinome, kad baisiausias keiksmažodis yra medicinė dokumentacija. Jeigu šiandien dienai daugiau negu pusę laiko, jeigu apibendrinat visų sričių medikus, nes kai kur netgi du trečdalius, bet daugiau negu pusę laiko medikai skiria medicinės dokumentacijos tvarkymui mažiau negu pusę laiko pacientui, tai laba diena. Reiškia, šioje srityje problema ne tik išlieka labai aštri, bet yra viena iš esminių. Tai reiškia, mes turime daryti tris dalykus – perteklinių reikalavimų mažinimą ir mes manome, kad tikrai reikėtų auditą padaryti dėl besidubliuojančios informacijos rinkimo ir naikinti perteklinius reikalavimus. Antra, reikalingi sisteminiai sprendimai dėl perėjimo nuo popierinės prie bepopierinės sistemos, nes labai dažnai mes turim du – ir elektroniniai dokumentai, bet tuo pačiu reikalaujam ir popieriniai dokumentai ir esam susidūrę su absurdiškais pavyzdžiais, kai iš tiesų net sutrinka paslaugų teikimas, jeigu popieriuko pritrūksta. Na ir trečias dalykas – prakeiktosios e-sistemos pagaliau sutvarkymas, kad vis tik tai gydytojams tai taptų ne galvos skausmu, laiko gaišimu, jų darbo apsunkinimu, o realia pagalba. Na ir tada paskutiniai punktai – tai yra prieinama medicinos pažanga. Vis tik tai vaistų kompensavimo sistemos problemų sprendimas turi būti. Šie skaičiai, kuriuos mes paminėjome, 6 kartus mažesnis modernių onkologinių vaistų prieinamumas yra nepateisinama. Taip pat tarptautinis bendradarbiavimas, vertinant medicinos technologijos ir klinikinių tyrimų srities vystymas. Aš suprantu, kad pasakėm labai daug, labai koncentruotos informacijos, bet grįžtam prie tos pačios minties. Tik abipusiai pagarbus dialogas, išgirstant medikus, pacientus, ekspertus, mes esame tik tarpininkai, tik politikai. Bet jeigu nebus šio dialogo, tai tie numatyti ambicingi tikslai tiesiog nebus pasiekti ir mes būsim išmetę daug pinigų ir nukenties konkretus žmonės, mes prarasime konkrečias gyvybės. Tai kalbant apie dialogą, tai vat, atrodo, kad kai kurie iš mūsų tik tai kritikuoja ir nieko nepasiūlo ir atrodytų, kad na, ir šiandien atmesta rezoliucija buvo labai kritikuota, kad na, tai yra tiesiog politinis pareiškimas, ką jisai reiškia, tai neaugi mes dabar sustabdysime ir panašiai. Tai tikrai mes ne tik tai kritikuojame, mums labai yra svarbus dalykas, kad visų pirma, didžioji sveikatos sistemos įstaigų dalis vis tik yra regioninėje savivaldoje ir kaip steigėjų priklauso regioniniai savivaldai. Ir mūsų labai didelis noras ir troškimas, kad va, ta valdžios vertikalė vis tik nebūtų taip demonstruojama tiesiog ir nebūtų nurodinėjama. Ir mes, jeigu dar kartą brauks komitetas iš savo svarstymo ir iš pasiūlymų, kad sveikatos sistemos reformos metmenys, apimtis ir taip toliau nebūtų iš vis derinama su savivalda, nebūtų derinama su tarybomis, nebūtų derinama kaip su regioniais partneriais, mes ir toliau siūlysim tai. Ir kalbėdama su viceministrė, lygiai tą patį siūliau, ir viceministrė, na taip įdomiai, pradžioje aiškina, na tarsi užsiblokuodama, kad nieko čia su niekuo nesusitarsi, kaip čia įmanoma su visais susitarti, jūs čia visi priešinatės, tačiau po to sako, jog derinti reikia, vis tiek mums reikia kalbėtis. Todėl mes siūlysime į įstatymą atitinkamus punktus įtraukti. Būtent
įvairių reformos klausimų derinimą su savivalda, su savivaldybių tarybomis. Lygiai taip pat siūlysime dar kai kurios kriterijus privalomus tam, kad na, nebūtų tai betodariškai uždarinėjami ligoninių skyriai, kad vis tik atsižvelgtų į kai kuriuos ypatumus ir savitumus, kurie yra savivaldoje. Tai vat norima pasakyti, kad jeigu atrodo, jog mes na, sėdime ir visą laiką kritikuojame, tikrai to nedarome, mes patys labai intensyviai ieškome dialogo ir ieškome sprendimų būdų. Įdėmiai seksime procesus sveikatos sektoriuje ir nuolat informuosime jūs, o dabar sakau ačiū ir iki kitų kartų. Ačiū.